Sveiki. Kalbėsime apie skaičių dalumą iš 3 ir 9. Ir visose vadovėliuose yra parašta taisyklė, jei skaičiaus skaitmenų suma dalyjasi iš 3 arba 9, tai ir pats skaičius dalyjasi iš 3 arba 9. Tai šita taisyklė visur parašyta, bet klausimas, kodėl jinai veikia. Pradžiui pamėginkime tiesiog ją pritaikyti. Tai šiandieną nagrinėsime skaičių 40872. Suraskime jo skaitmenų sumą, tai bus 4 plus 0 plus 8 plus 7 plus 2, sudėkime 12, 19, 21. Reiškia, turėtume šis skaičius dalyjasi iš 3, kadangi 21 dalyjasi iš 3, bet nesidalyja iš 9, kadangi 21 nesidalyja iš 9. Tai tą mums sako taisyklė, bet pamėginkime suprasti, kodėl ta taisyklė iš tiesų teisinga, o ne šiaip savo tiesiog kažkokia magija čia vyksta. Ką mes darysim? Pamėginkime 40872 įskaidyti į skyrių sumą. Tai reiškia, mes užsirašysime, kad tai yra atskirai 40 tūkstančių, yra 800, dar yra 70 ir dar yra 2. Ir pradžiai pamėginsime dirbti atskirai su 40 tūkstančių. Pažiūrėkime, ką turim. 40 tūkstančių, mes turime 10 tūkstančių, dar 10 tūkstančių, dar 10 tūkstančių ir dar 10 tūkstančių. Kas iš to? Pasižiūrėkime, kad kiekvienas iš mūsų tų 10 tūkstančių mes jį galime perrašyti kaip 9999 plus 1, ši čia tą patį ir ši čia tą patį. Dabar pakankamai greitai galėtumėte įstikinti, kad kiekvienas iš šių skaičių dalysis tiek iš 3, tiek iš 9, o ir liks ketvirtas. Jeigu įsivaizduotume, kad turime 40872 saldainius, tai mes galėtume įsivaizduoti, kad pradžioj ant vieno stalo padėjau 40 tūkstančių, ant kito stalo 800, ant trečio stalo 70, ant ketvirto stalo 2 saldainius ir dabar bandau juos išdalinti trims vaikams, ar ne? Tai dabar pasižiūriu, kas vyksta su šituo stalu. Šitą stalą išskirstau į 4 dalis, po 10 tūkstančių padedu, į vieną krūvelę, į kitą krūvelę, į trečią krūvelę, į ketvirtą krūvelę, ar ne? Turiu 4 krūvelės po 10 tūkstančių. Ir kiekvienoj krūveliai iš šono atidedu vieną saldainį. Ir mano 4 krūvelės visas atrodo vienodai. 9999 saldainiai, čianai tiek saldainių, čianai tiek saldainių, čianai tiek saldainių. Ir vis dar po tą vieną saldainį likę, ar ne? Žinau, kad mano pabrauktos dalys iš 3 dalysis, reiškia, man iš tiesų te rūpi, kas įvyks su šitais 4 saldainiais, nes šitas dalis į tris lygias dalis aš jau tikrai padalysiu. Vadinasi, su 40 tūkstančių susitvarkiam, man liko 4 saldainiai, kurie man kelia klausimų, kaip su jais bus, ar ne? Pažiūrėkime, kas įvyksta su 800. 800 aš taip pat galiu perrašyti kaip 100 plus 100 plus 100 plus 100 8 kartus, bet aišku galiu paprašiau, kad tai yra 8 kart 100. Tiesiog tuos 800 ant vieno stalo išskirstau į 8 krūvelės po 100 saldainių. Dabar kiekvienoje krūvelėje aš atskiriu po vieną saldainį. Reiškia, vietoj 100 99 plus 1 padarau. Vis dar lieka 8 krūvelės, bet kiekviena krūvelė jau nebe po 100 saldainių, o 99 ir 1 atskirai padėtas. Vadinasi, aš turiu iš esmės 8 krūvelės po 99 saldainius ir dar 8 kartus po tą 1 atskirtą saldainį. Jeigu pažiūrėtume, kas čia atsitiko, aš tiesiog pritaikiau daugybos skirstimo dėsnį. Kas iš to? 8 krūvelės po 99 saldainius
Aš šitą tikrai sugebėsiu padalinti trim vaikam, kadangi 99 saldainius aš galiu padalinti trim vaikam. Tai įsivaizduokim, pasiemu vieną krūvelę, padalinu trim vaikam, kitą krūvelę padalinu trim vaikam, trečią krūvelę padalinu trim vaikam ir taip visas aštuonias krūvelės aš galėsiu padalinti trim vaikam. Vadinasi, man iš principo liks aštuoni saldainiai, kurie man kelia klausimą. Kas įvyks su jais? Ar man juos pavyks padalinti, ar nepavyks padalinti, ar ne? Tai iš 40 tūkstančių man liko 4 saldainiai, kurie man kelia klausimą, ar aš sugebėsiu juos padalinti. Iš 800 aš viską padalinu, išskyrus 8 saldainius. Man tai lieka. Kaip bus su 70 čia? Su 70, be abejo, tai yra 7 krūvelės po 10 saldainių. Tai vėl elgsiuosi taip pat kaip anksčiau. Po vieną saldainį atskiriu. Reiškia, turiu 7 krūvelės po 9 saldainius ir 7 kartus po vieną saldainį. Taip, tai turiu 7 krūvelės po 9 saldainius ir 7 kartus po vieną saldainį. Vėlgi, šituos saldainius man padalyti pavyks, kadangi aš galiu 9 saldainius padalyti į 3 dalis. Tai vieną kartą padalinu, antrą kartą padalinu, trečią kartą ir taip visus 7 kartus man pavyks padalyti tuos 9 saldainius trim vaikam. Lieka 7 saldainiai. Ir dar, aišku, lieka šitie 2 saldainiai. Tai pažiūrėkime, kas iš tiesų įvyko čia. Turėjau skaičių 40 872, nagrinėjau jį išskaidinamas ant 4 stalų po 40 872 saldainius, tai yra išskaidžiau skaičių į jo skyrių sumą ir pažiūrėjau, kad nagrinėdamas kiekvieną skyrių atskirai, vis laik iš krūvelėse atskirdamas po vieną saldainį, likusią dalį galėdavau laisvai išskirstyti trim vaikam, man likdavo tik po tą vieną saldainį. Ir tas vienas saldainis visuomet ir bus, jis gaunamas iš to, kiek krūvelių po 10 tūkstančių aš turėjau, o tai yra, tai parodo šis skaitmo. Vadinasi, man rūpi, ar pavyks padalinti 4, 8, 7 ir 2 saldainius sudėjus į krūvą, kas ir yra skaitmenų suma. Tai dar kartą patikrinkim, nors iš tiesų jau tikrinom čionai, 4 plus 8 plus 7 plus 2 aš gausiu 21 saldainį, jį tikrai galėsiu padalyti trim vaikam po lygiai, taip pat ir šitas visus gabalus po 9999, 99, 9, man irgi pavyks padalyti trim vaikam. Tai tikiuosi truputį aiškiau, kodėl skaičiai dalyjasi iš 3, jeigu jų skaitmenų suma dalyjasi iš 3. Lygiai taip pat taisyklė galioja su 9, tą belieka įstikinti jums patiems.